Svarbi ir įdominės kovos lietuvis, Tautvydas Šniaukas, o dabar Danas ir Belgas ant tatamio. Vienas Danas 19 metų, Belgas 31 12 metų skirtumas. Tai matome Danas raudonasis kovotojas, raudonoje stale, Belgas žymiai vyresnis. Pažiūrėsim, ar patirtis, ar jaunatviškas veržlumas, ryštas ir energija, kas tas nugalės. Ar užteks dabar, aišku, pirmom sekundėm įvaizdu, kad Danijos jaunesnis kovotojas puola į ataką, nieko nelaukdamas, daug smūgių, tokuoja, netyrinėja, tikrai pavojingai, stipriai ir daug atakuoja. Na, o žiūrėsim, kiek jo užteks pajėgumo, ar jam pavyks per tą savo intensyvės atakas pavyks pelnyti tašką. Na, šiek tiek užkabino neleistiną apatinę dalį. Teisėjai leis atsikvėpti. Gali būti, kad bus įspėtas. Na, nėra net oficialaus įspėjimo Danijos sportininkui. Ir toliau tikėtina kova šiek tiek lygės, nes tie sportininkai, kurie taip sprokstamai startuoja, na, aišku, išsikrauna per pirmąją minutę ir tada šiek tiek susilygina, jeigu atlaiko oponentas, išlygina kovą ir tada jau antrą, trečią minutę kova lygėja. Bet Danas yra Janas, o už yra geri, labai gerai užtaikė, jau nepavyko, neužteko galbūt smūgio, kad būtų pasiektas Vazari, bet jau Danas presuoja Belgijos atstovą ir matom, kad vis tik tai jauno sportininko ištvermė, greitis, smūgių tikslumas ir aštrumas yra akivaizdžiai geresnis, didesnis. Ir likus minutai laiko kol kas Danijos sportininkas akivaizdžiai pranašesnis. Kviečia daktarą ant tatamio referis, matyt, vėl buvo neleistinas smūgis žemiau diržo. Kadangi vykdoma transliacija, mes turime galimybę visada pasižiūrėti ir pamatyti sulėtintus kartojimus. Ir ten tie abejotini epizodai tikrai puikiai matosi iš kelių kamerų rakursų. Jeigu reikia, yra tokia galimybė ir teisėjim pasižiūrėti. Na, dabar jie priims sprendimą, ar tai buvo pažeistos taisyklės. Taip, yra įspėjamas Danijos kovotojas už neleistiną smūgį žemiau diržo. Na, įkarštėje kovos, žinoma, keičiasi aukščiai, keičiasi stovėsimas, tai visiškai netyčiai tie smūgiai būna, bet vis tik, o štai, kairių kelių, po skvalo smūgį, ištaikęs progą, Danijos kovotojas kelių smūgiuoja į žandikaulį Danui, Belgui ir tas atsiduria ant tatamio, tai yra knockdown'as ir paskui teisėjai suskaičiuoja, kad praėjo pakankamai laiko, jis neatsikėlė ir skiriamas į pon, tai yra pergalė anksčiau laiko Danijos atstovai. Paprastai po tokio atlikto veiksmo, kai po smūgio atsiduria kovotojas ant žemės arba nebegali tęsti trumpam kovos po smūgio, tai teisėjai skaičiuoja.